Nu ką, sveiki visi. Neilgas video. Šiandien nusprendžiau padaryti patinkamas video šitą. Nepykite, jeigu nusišnekėsiu po budėjimo, tai viskai galva šiek tiek nedirba, bet šiandien reikia šitą vėlinio aparatą nudažyti. Šiandien video toks trumpas apie dvigubą perėjimą, dvigubą spalvos perėjimą. Kas tai yra, kam tai reikalinga, kodėl tai daroma. Pavyzdžiui, šita mašina, šiuo atveju jau durys yra nudažytos, spalva yra neįtin gerai dengiančių pusėje, vidutiniškai gal dengiančių pusėje labiau atstovaujanti, tos pasekoje atsiranda kelios problemos. Sakykim, anot šito dažų gamintojo traktuojama ir keliose programuose pažiūrėjom, kad šitos spalvos pagrindas turėtų būti pilkas gruntas. Tai iš tikro kažkaip keista. Tikėjausi, kad tamsiai pilkas gruntas. Visur, kur atšveitus, papuolė čia atšveist, rastas taip pilkas gruntas, išskyrus ant buferių tamsiai pilkas gruntas. Tai kažkaip iš tikro keista. Paskui apžiūrėjau, kad šitas šonas yra dažytas. To pasekoja, nu ką, vadovaujantis pagal technologiją, durys buvo nugruntuotos pilkų wet on wet gruntų ir nudažytos. Uždėjus duris gali ir būtų galima praleisti, nes visgi čia buvo lakas susenęs, kerzas irgi nelabai. Atitaikiau čia daugiau poliravimo, kadangi dažyta, matosi, kad negu anoj pusėje kerzas yra stambesnis, gali ir apsilygintų. Tai 9 iš 10 tinka, bet noris įdėliau, tai bus daromas dvigubas spalvos perechodas. Kas tai yra? Tai yra tikimybė, kaip tas sako, kadangi spalva yra šiek tiek į kiauresnių pusę, yra tikimybė, kad, kaip tas sako, ant pilkai gruntuotų durų dedant spalvą, gaunasi spalva visiškai vienokia. Ir kaip tas sako, jeigu aš čia nepadaręs pagrindo dėsiu šitą spalvą, kaip tas sako, ant tokio pagrindo galimas daiktas, kad gausiu visiškai kitokį atspalvį, kuris netitiks teisybės. Dabar jeigu atitinka, kaip sakiau, 9 iš 10 ir lyg turėtų viskas praeit, jeigu šitą padarysiu perechodą, galimas daiktas, kad gausiu totalų skirtumą, kuris kokybė atitiks perėjime tik 6 iš 10. Tokiu būdu daroma kas? Mano srautas eina į tą pusę, tai reikia atsimyti, kad reiškia visos dalelės eina kartu keliauja į tą automobilio pusę. Šiuo atveju bus apdangstyta mašina, čia aišku, čia nesušveista, čia bus sušveista šitas gruntas. Šituo atveju bus uždengiamas popierius kažkur va šitaip, kad perdėta detalės nenuskistų, uždangstyta visa mašina ir uždengta popierium, kad eitų staigiai atklijuot neaštriu kantu užflipintą juostą. Ir maždaug šitoj vietoj šitaip tos pačios rūšies, tos pačios spalvos wet on wet gruntų tiesiog padarysim tokį įpūtimą. Reiškia, čia bus ryški pilka zona su dulkiniu tokiu perėjimu. Daugmaž iki plėvelis. Neaštriu tokio, nu, kaip tas sako, čia gausis lygiai užpūsta, o čia toks dulkinis perėjimas. Gruntų. Lyginai darome tas pats į čia, tik šitoje vietoje reikia atsimyti, kad dulkės, nes čia darysis toikutėj lako perėjimas, kad turi čia nepapult, tai arba, kai padarysim šitą, kad vadinamą gaubtuvą, į kurį turės lako dulkės įkrist, kažkuo biskį užkišim kokią servietėlę, arba pūsim specifiškai kampu, kad nepapultų į vidų, nėra didelės būtinybės. Nes paprasčiausiai žmogus atsidaręs, jeigu tas atspalvys kažkiek ir plaukiaus nuo originalų, žmogus paprasčiausiai nematys. Ir nedarysime šitoje vietoje, nes čia yra trumpas atstumas, gali papult kokių dulkių į perėjimo, dažymo vietą atgruntinių ir paskui jos neusidažys ir liks tokie kaip balti pilki taškai, kurie bus užlakuoti, tai to irgi būt neturi. Tai šitoje vietoje nėra daroma, šitoje vietoje nėra daroma, o iš čia bus toks įmestas ant šitos detalės.
galimas daiktas, kad šitoje vietoje irgi užsiklyjuosiu popierių. Bet, kaip ta sako, ten daug papult neturėtum, nes rautas visgi yra stiprus, ar tik kameros, tai visos dulkės keliauja į ten. Tai va, kai pasidarom, vadinamą, grunto, tai duos tą vadinamą tokį efektą, kad, kai užsideda durys, mes tikrai žinosim, kad šitoje vietoje, kai bus viskas uždažyta, ta prasme, gruntas šalia esančiai detaliai mažiausiai koreguos spalvą. Paskui nuklyjuojam popierių ir daugmaž va šitoje zonoje iki veidrodėlio yra purškiamas binderis, wetbedas, pasima du pulvizatorius į, kaip ta sako, vieną pripilat binderio, ant syk šlapių binderio ir paskui ant syk dažot nuo čia ir į šičią metat užlaužiant pulvizatorių ir dulkės nusėda į binderį. Automatiškai taip ir vadinasi dvigubas spalvos perėjimas. Pirma, šiek tiek duodama pado pradžiai, pado atspalvių, o ant viršaus dedama ta pati maišyta spalva, kur ant durų, reiškia, jinai dengia šitą ir šitą detalį. Ir gaunasi perėjimas nuo durų iš čia ir iš čia į duris. Nežinau, kaip protingiau paaiškyti, bet čia yra viena gudrybė, kai vadinamas dvigubo perėjimo, spalvos perėjimo dažymas. Paskui pagreitintą medžiagą ar ką, jeigu baterija laikys, įkelsiu, kaip buvo tai atlikta ir padaryta. Dėkui, peace, I'm out. Gal gavosi ne taip, kaip norėjau, bet principas gaunasi toks. Lengvas perėjimas. Čia būna lengvi pašiurkštėjimai ir nu, kada dulkės, toks vadinamas dulkių kantas ir šiurkštesnis pasimat su 800. Ir viską švelniai persišiaušėt, lyginai tas pats čia. Paskui viską susirenkat ant statinę ir kartu nusivalot visą plastiką seną ant statinę servitėlę, kurią išmesit ir daugiau nenaudosit prie šito pačio dažymo, nes va šitas visi dalykai, jie gali atsidurti jūsų dažuose, kur ploni grunto sluoksniai, ten gali atsisėsti grunto dulkės. Tai viską su oru perenkat ir visas detales, nepaisant to, kad ir aš buvau nepilnai uždengęs, kad geresnis pavyzdys būtų.
Ai, bet to binderio zona bus daugmaž pradedat nuo čia, kadangi čia durys, tai daugmaž čia, iki pusės durų ir binderio čia. Dabar, kaip tas sako, ilgokai reikia pasivalyti. 800 negalit persižiūrėti, ar nėra šiurkščių vietų, kaip minėjau, dulkių, čia viski feileris netep gavosi, kaip norėjau, per aukštą įpūčiau, bet 800 neįsivaliau, manau, tilpsiu į šitą vietą. Tai va.